Tai dabar jau prasideda tai, ką aš norėjau papasakoti mūsų žiūrovams, tai yra kiekvienas savo sudeda metus, mėnesį ir dieną ir gavęs skaičių prideda prie ketveriukės. Tai jeigu kas nors gauna, pavyzdžiui, vienetą, jeigu sumoje bendroje gaunasi vienetas, tai tada šitas skaičius yra vienas iš pagrindinių Dievo skaičius, kadangi nuo vienetukų prasideda viskas. Vienetukas reiškia naujas pradžias. Tai va tie žmonės, kurie sudėję bendrą sumą gaus vienetuką, jie turi žinot, kad jiems gyvenime prasidės naujos pradžios, naujos pažintys, nauji verslai. Tai, ko dar iki šiol jie gyvenime nėra patyrę ir taip toliau ir taip toliau. Taip pat, sakysime, krikščionė savo Jono Evangelijoje sako, kad viskas pradžioje prasidėjo nuo žodžio, žodis buvo su Dievu ir žodis buvo Dievas. Tai aš kaip numerologas sakau, viskas pradžioje buvo skaičius, skaičius buvo su Dievu ir Dievas reiškia mano supratimu išskaičiavimą. Išskaičiavimą, tą, ką galima suskaičiuoti. Tai štai vienetukas pabrėžė vyrišką energiją. Ne moteriška, o vyriška. Vienetukai yra visą laiką vyriška kuriančioji energija ir tai yra toks dieviško proto pasireiškimo būdas per veiklų vyrišką racionalų protą, energingą protą. Visų vienetų esmė turi kažką vyriško, fizinius bruožus, asmeninius bruožus ir gebėjimą parodytos vyriškus, gal sakysime, grubius, stačiokiškus, stiprius kūrybinius principus gyvenime. Kadangi aš sujungęs ne tik skaičius, bet ir energijas, tai čia paprastai aš kalbu apie tuzus. Taigi, kaip minėjau, tuzai reiškia naujas pradžias, jiems patinka naujos idėjos, jie žiūrinėja, klauso kitų, bando, liečia viską, kas kelia jų smalsumą ir patiria didžiulį malonumą vykdydami naujus projektus. Tarp kitko, tuzai arba vienetai nežino, kas yra kantrybė. Didelis noras tubulėti ir nuolatinis laiko trūkumas arba stoka jiems neleidžia kantriai kažko laukti, todėl jie yra labai neramus, labai veržlus ir nesupranta, kas yra nuoseklumas. Tai čia, kas liečia tuzus arba vienetus. Meilės reikalose tai naujos pažintys, tai vaikų gimimas, tai nauji romanai, naujos karjeros darbuose. Labai, labai ambicingos kortos ir labai energingos kortos. Nu, be pradžios nieko nebus, aiškiai. Dabar tiem žmonėms, kuriems sudėjus tuos savo skaičių ir metų skaičių gaunasi dvejetukas, tai apie dvejetuką aš turiu pasakyti štai tokius dalykus. Du dvejetukai stovi jau datoje. Tai rodo, kad bus du periodai ateinančiais metais, kada valstybių galvos bandys sudaryti naujas sąjungas tam, kad išlaikyti esamą padėtį. Visi mes suprantame ir matome, kad tokia patirtis neįsilaikys nei su Europa, nei su Amerika, nei su Rusija, nei su Kinija ir taip toliau ir taip toliau. Ir ačiū Dievui, kad 19 metais, kada gale stovėjo devintukas, bandymai išprovokuoti arba pagąsdinti trečiuoju pasauliniu karu įvairiais lokaliniais konfliktais, kurie labai lengvai galėjo pereiti į didelius karus, jie baigėsi nevykusiai, visi kaip ir suprato ir dabar bando užmiršti tuos visus konfliktus, bandys susitarti, du kartus bandys susitarti, tik kadangi tartų dviejetukų stovė po nulį, bus susitarta vieną kartą su didžiausiom viltim ir tie susitarimai nieko nesibaigs. Ir antrą kartą bus bandoma susitarti, vėl nieko nesibaigs. Reiškia, mes išeisime į kitus 21 metus jau su nauja kryptim, gana aršia kryptim. O dabar grįžtu prie dviakių. Dviakėse vyrauja tūzo energija, aistra subalansuota, šį kartą jau subalansuota kitom savybėm. Tai yra vyro ir moterų bendra energija, partnerių bendra energija, papildanti vienas kitą.
Dviejukės visuomet simbolizuoja harmoniją, kurią mes pasiekime, kai randame asmenį, su kuriuo mes gerai derame, gerai papildome vienas kitą. Mūsų pasaulis apskritai yra dviejopiškumo žaidimas, kuris yra daug didesnis nei daugelis iš mūsų įsivaizduoja. Kad ir koks jis būtų prieštaringas, jisai sugeba susijungti tarpusavį, sukurti įvairių spalvų, pojūčių, garsų, minčių drobę ir pasireiškia kaip natūrali pusiausvyra ir harmonija, ko mes visi labai labai trokštume. Taigi dviakis, kam iškryš dviejatukas, ieškos savo papildymo, papildinio partnerio, reiškia. Tai yra būtina, kadangi dviakė, ji negali gyventi be balanso, be kito žmogaus ir taip toliau, ir taip toliau. Dviakės arba dviejatukai labai sunkiai pereina per įvairius konfliktus. Jas valdo labai daug baimių. Pirmiausia, baimė likti vienišu. Vienas dalykas. Antras dalykas ryšys, tvirtas ryšys su partneriu leidžia įveikti baimės ir žengti į priekį. Būtent tie dviejatukai sukuria tą jaukų lizdą tiek šeime, tiek tą darbą, kurį mes dirbame, kasdien padaro jaukių, malonių ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tik reikia nepamiršti vieno dalyko. Dviejatukas taip pat yra didis manipuliatorius. Jis manipuliuoja situaciją tam, kad slopinti ryškesnę energiją, ryškesnę idėją ir taip toliau, ir taip toliau. Tai štai tokie dalykai. Dar galėčiau pasakyti, kad du su entuziazmu ir kruopštumu stengiasi ir mėgautis, ir padėti savo partneriui, jeigu jį turi. Ir labai ilgai laukia to partnerio, labai ilgai laukia to periodo, kada jis turėjo tą partnerį. Kadangi dviakė yra aprūpinta viskuo, ko reikia laimėjimui. Tik jai reikia pripažinti savo prigimtį, kad aš vienas negaliu, ar vyras būčiau, ar moteris, man būtinai reikalinga kitokia energija. Jeigu aš esu vyriškos energijos, man reikia moteriškos būtinai ir atvirkščiai. Tai dviejukiams irgi šie metai bus labai sėkmingi ir labai geri, nes ketveriukė ir dviejukė garantuoja šešiukė. Šešiukė, matot, kaip aš atlikau paprastą matematiką, šešiukė yra pusiausvyra, svarstyklis, aiškia, bus ieškoma visose gyvenimo srityse pusiausvyros. Taip pat šešiukės visuomet reiškia karmą. Kokios jos bebūtų, ar jos liestų emocijas, ar pinigus, ar dvasinės veiklas, ar materialinės veiklas. Jeigu mes praeityje ką nors esame nepadarę iki galo gerai, arba padarę blogai, arba labai gerai, tai šiais 20-aisiais metais tie žmonės, kurie sudėjo savo skaičiuką 2 ir 4 gauna 6, jie gauna atpildą. Reiškia, daug kam iškrenta dviejukį jų asmeninė, šitie metai bus karminiai. Karminiai, jie turės atsiskaityti už visą praeitą periodą, kaip minimum 9 metus, reiškia, ištaisyti visas klaidas, jeigu jas įmanoma ištaisyti, susitaikyti, atleisti, nusilenkti, kompensuoti ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia būtų su dviejukiu. Jeigu kam nors iškrenta sudėjus savo skaičius trejukė, tai tada trejukės su ketveriukė sudaro 7. 7 yra labai sunkus skaičius. 7 ir 9 apskritai yra numerologijos šventi skaičiai. Kodėl? Todėl, kad 7 yra nenumatyti pokyčiai. Dažniausia baudžiantis žmogų per kūną, atimantis iš jo daugybę komforto, sveikatą ir taip toliau. Taip toliau. Kodėl taip elgimuose? Kodėl 7 tokia grėsminga skaičius? Todėl, kad žmogus, jo siela orientuojama į dvasę. Žmogui primenama, kad pats svarbiausias dalykas yra jo siela. Tai kada iškrenta 7, tai paprastai susidaro
visokios nepalankios aplinkybės, avarijos, traumos ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir žmogus nieko negali pasiguosti, jis gali pasiguosti tik savo valia. Tik savo valia, tik savo tikėjimu. Aiškia, net 7 yra laikomas pirmuoju dvasiniu skaičiu. Kitas dvasinis skaičius yra 9. Kai kuriais atžvilgiais 7 yra svarbesnis. Kodėl? Todėl, kad jeigu paimsime visas skaičius nuo pradžios, nuo vieneto, nuo tūzo iki karalius ir toliau eisime, 7 atsidurs centre. Tai 7 jūs ir pati žinote, kad visur lemia mūsų gyvenimą. 7 senovės astrologinės planetos, nes Plutonas neseniai atrastas. Toliau 7 savaitės dienos. 7 žmogaus kūno čakros, kas domisi rytietiškom religijom ir praktikom. 7 antspaudai, kurie minimi Biblijoje apreiškimo knygoje. Skaičiavimuose naudojama 7 atsekant metinės sekas. Visa ezoterinė matematika ir geometrija tvarko būtent per 7 skaičius. Tai tiem žmonėms, kuriems susidarys pridėjus savo skaičių 3 prie 4, 7, bus labai nelengvi metai. Labai nelengvi metai. Trauminiai metai, nelaimingi metai. Viltis tik yra tai, kad reiškia, jau kažkokio dangaus buhalterijoje buvo nuspręsta, kad gana žmogus, kada turėjo galimybę, kada turėjo šešiukę, sakysime, jis neatstatė to balanso, vadinasi, jis bus baudžiamas, jis bus mokomas per realius fizinius įvykius, sveikatą ir taip toliau, kad jam primint, ko iš atėjęs į to pasaulį ir ką jis turi nuveikti. 7 visuomet reiškia valią. Visuomet. Nes kaip be būtų blogai, žmogų gali ištraukti iš tų situacijų, tik jau užsispyrimas, valia, geležinė valia, disciplina ir taip toliau, ir taip toliau. Galėčiau dar apie 7 čia labai daug pasakoti, bet aš, nu, jūs turbūt suprantate, reiškia, tą visą metodiką. Dabar,